Sveiki, aš esu Jokūbas, man 7 metai. Mes atsiradome Beržų miškuose, man atrodos. Tai gerai, nuskirsim tą beržą ir tada pasigaminsim kastuvą medinį ir eisim akmens kasti. O? Truputį šakų. Gerai, šitaip. Ir dar mėsos 5 mėsas turim. Dabar varom kasinėtis. Šitaip. Ir šitaip. 3 blokai žemės iškasti ir jau pradeda akmuo man umrytis. Jums patinka Minecraftas, nes mes šiandien žaisim Minecraftą. O koks jums labiausiai pikeksas patinka, parašykite komentaruose. Pažiūrim kiek komentų. Dar mažokai. Kasam. Dar. Mes didelį namą. Normalų darysim namą. Turėtų užtekti jau. Gerai, šitaip viskas lipam. Įsikraftinsime vieną orkaitę. Ups. Tyčia tą pagaminau. Bet nieko tokio. O akimenį. Dar vieną šitą pasigaminysim. Šitaip. Gerai, pasiemam kirvį. Varom beržą kirs, o koks didelis. Dar nesu tokio niekada matęs. Užtirgo medieną. Gerai, bitės. Karvė. O jūs žudote gyvūnus, jeigu žaidžiate Minecraftą su kirviu ar su skardu, parašykite irgi komentaruose. Ir jeigu patinka jums video, paspauskit laiką, subscribe, nekainuoja nei cento. Ir vėl karvė. O? Kiaulė, pirmą kartą matau kiaulę dabar. Kiek odos turim? 5. O, kiaulė. Avis, bet man rudos nereikia. O jūs darote lovą iš karto, jeigu norite juodą pagaminti, tai juodą viną renkate ar baltas 3, padarot lovą, tada kalmarą nužudot ir nudažot lovą. Irgi parašykite komentaruose. Kas čia? Zombis. O, gavau kriauklę. Oh my god, geras. Dabar kalmarą reikia nužudyti. Nežudysiu. Nereikia. Reikėjo geriau kirvių gamintis, nes jau tuoj man jau geltonoj linijoj. Rūkšta dabar, ko mes ieškom? Kaimo. Gerai ieškom. O, avis.
pavalgysiu ir mėsos ir vilnos gavau. Pamiršau padaryti nustatymą, kad išliktų daiktai pradžioje. Gerai. Šitaip. Tada mes pavalgysime. Ups. Gydyti turime. Palaukim, kol apgysime ir rizikuosiu iš to kovoti. O, ir vėl išalkau. Vos neįkriuvauju. Jau straidantą turiu. Kiek jis turi gyvybių, man įdomu. Normaliai. Oi! My God! Man čia taip gerai sekasi. Kur žiūrėjau Minecraft video, tai niekam dar taip gerai nesisekė, kuriuos aš mačiau. O. God.
šiam video užteks. Kitą video užbaigsim. Kitą kartą. Viso gero.